Labas rytas, žvėjai, su Andrium Valtyje. Ir šiandieną tema Nemunas ir plūdinė bei dugninė meškerė. Jokio echoloto, jokio nieko. Guminė valtis? Taip, guminė valtelė, o kaip matot. Ir plaukiam. Plaukiam, bandysim kažkokios tai lapų susirasim kokią tai vietą, kur mažiau tėkmės, stosim, inkaruosimės ir bandysim žvejoti taikę žuvį. Dar paminėsiu, kad mūsų laidą remia, tai vat mus aprengė Rain Man rūba žvejams, va ir Andrių aprengė, džemperį turi, liuks, va džemperiukas. Tai vat, ši įmonė užsiima grinai rūbais žvejams. Kol kas nieko nepasakysim, nei gero, nei blogo, nes tik tai užsidėjom. Kas gerai, kad pataikė su išmerom. O kai bus toliau, pasakysim žvejybos pabaigoje, ar patiko, ar tiko, ar ten patogu buvo, ar ne. Tai va, tokie reikalai, kaip sakoma, į vatą, kaip visada nevyniojom. O dabar, nu ką, laukiam link vietos. Čia va, žinokit, atvažiavo man žvejys vienas miegas, aš nežinau, matysis, tuoj pritrauksiu. Jisai va ten miega, va ten va žvejoja, mes ten valtį prisipūtėm viską, bet taip stipriai miega. Norėjom dar dovaną duoti, bet ką ten jau šitaip miega žmogus, nekėlėm. Ir žvejų nemune, patikėkit manim, bramba, 4 valtys, tenais pasižiūrėjau, 4 valtys, vau, kažkas tokio. Tikrai nuo kranto tenais irgi, va dargi, irgi spiningauja. Jo, žvejų daug. Nežinau, ką jie čia spiningauja, iš tikrųjų. Ar čia starkių atidarymas, ar ką, nu šiandien oficialiai starkių atidarymo diena. Turbūt starkių visi suliekia. Nu, įdomu. Pas mus, aišku, va, kitaip yra. Kukurūzai, duona. Dešra. Va, plūdinės meškerės. Plūdėlės, visą valtelę užsikrovėm. Aliumo šiandien neėmėm, galvojom, sakom, davai varom paprastai taip prisimintą senovinę žuklę. O kaip mums seksis, pamatysit. Galbė va. Tūpė savo. Sako, kokio hrieno jūs čia atvarėt. Prikėlėt mane iš pačio ryto. Štai radom vietelę. Visiškai gylio pusė metro kokio. Va. Lapai. Maksimum. Žiūrėkit, lapai, žuolės. Ir bandysim. Kažkur va čia, aš va čia užsijaukinsiu. Andrius va ten užsijaukins. Ir bandysim kažkokią tai žuvį pagauti. Dugninės mėsiu čia. Ir žiūrėsim, kas čia gausis. Bet tai faina, kai be jokio echoloto, be nieko, tik vat, kur akim patiko, ten sustojom. Nu teisingai, nu ką senovė, tai taip darydom, a ne kitaip, tai prosinerį darė ir visi. Ir judesys buvo geras. Jo, buvo pora žuvų, pamatėm ir sustojom. Nu ir bandysim, va, 2 inkarus čia įsileidžiam, vieną ir kitą. Nu, atvejo, mes jam plaudinės jaukinsim, žiūrėsim. Na, va, pradėsim tokį startinį jaukinimą. A, vat paprastai iš rankos, kur atrodo, kad bus gerai, netuoti valtis. Toliau, biški. Aš čia va tą suplūdę bandysiu mėti. Pasijaukintis va Andrius tašką, aš kitą tašką nusimačiau. Aš vačiu. Žiūrėsim, kas čia gaus. Jis va užteks pradžiai. Taip. Paskui dašersim. O ten žiūrėk vaikštų irgi. Mane jeigu nesunku, tai pajaukink va ši čia. Da neapsisprendžiu, arba čia, arba čia. Čia tai šo. Prašom apsispręsti. Buvo valet vakaras, ateis reikia namo važiuoti. Čia davai. Kur? Toli? Ne, va kaip tas šakelės už jų biškį. Kažkur va toj vietoj. Nu davai, bet tu vieną. O, į da toliau 5 metrus. Kažkur va šitą tašką. Dabar bandysim, užsijaukint, žiūrėsim, kas čia bus. Žiūrėsim, kas čia prisistatys pirmi, žinai.
sakau, esam visiškam sekliu, čia gylio pusę metro. Reiks tyliai būt, kad matysim, ateis žuvis, neateis. Kartu su varlėmis. Kvaki, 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 tik tai. Oi, nufilmavau karpis, koks iššoko, matė. Ai, nu savo. Gal ateis ir pas mus tie karpiai būt, tikėkimės. Bent jau šokinėjančių pamatysim. Bent šokinėjančių pamatysim, teisingai. Nu va, susimėtėm. Kad nufilmuoti plaudę, tai sudėtinga, nes bangelė. Daugiau gal Andriaus. Tai galiu ir pafilmuoti, tai jau matosi mano, tai nesimato. Štai. Andrius va šitą tarpelį šersis. Nu vyrai visi tarpelis mėgsta, tai nereikia ir nuklysti iš kelio, tarpelis yra geras reikalas. Kas supranta. Kas supranta, jo, kas nesupranta, tai galit ir nesigilinti. Andrius susimėtė, aš susimėtė, jau užsimėtė man metod feederio. Paskui parodysim, ką mes šiandien darom, pelitėlį užsimaišę. Boilių miksas. Vienu žodžiu, kada valti mažai vietos, tai grinai padarėm, kad vat, mėgsta, biliko. Jeigu kips, tai žinosim, sakysim, ant raudono su geltonu, ar ten ant raudono su raudonu, va taip ir žvėjosim. Paprastai. Nes daug tų dėžučių prisidėti, tai vėlgi ten nei du, nei vienas. Randu su plūdė, kur aš noriu žvėjoti. Andrius pat irgi dar netranda, kuris nori žvėjoti. Nu, tai geriausia vandenį. Aišku. Aš ir pats dar nežinau, nes persiskus reikia sėdėti galvoje, arba čia link to žolytės, arba čia į šitą kampuką. Dar mastau. Nu, samastysiu ir, kaip sakoma, laikas parodys, kaip čia kas. Svarbiausia, kad mes esam ant vandens, o ne šiaip kažkur. Ne namie. Planšetėse sulindę. Ne šiaip kažkur darbe. Jo va. 2 valandas žuklės, nei vieno kibimo. O tai duodam vaizdu. Ką nors trukteltų, kas nors, supranti. Nors mailiukas jau, mes jau sakom, nors jau tas patampytų. Nieka. Ką girdinti varlės kurkė. Žiogai čirškė. Va, paukščiukai dar kažkokie. Kažkokie. Ką, žinau, aš nežinau. Čirkšlė gal kokie, ar kokie čia. Neįsivaizduoju. Neįsivaizduoju. Ant plūdės nei kebimo, ant dugninės nei kebimo. Ir jau perkeitėm ir tokį ir masalų. Dzikai, sliekai. Ten dzikai, česliekai, kukurūzas, jau klaidos nepadarėm, jau pasiėmėm šį kartą kukurūzą. Ir supranti, kad panašu, kad praeitą kartą buvo nepadaryta klaida, kad ir nepasiėmėm. Nes kol kas nerandam raktą. Tokia klaida padaryta. Nu? Neptūnui nebesivežam. Opa. Žinau, turėjo alaus. Keletą buteliukų, man atrodo, tuoj supilsiu. Bliamba, gal rimtai tai padarytų. Korona červėza. Davai, Neptūnas. Te, pusė bonkės. Žiūrėk, Andriau, meškerį gali jau ten tuoj prasidės kibimai. Nu, supilėm Neptūnui, nu duoklę atidavėm, nu negi prasidės. Nu tai apdrištuoj man. Ot būtų bairis. Kai duos tuoj. Vienu žodžiu, plaukiam. Miršo mineralinį. Nu ir dar ir nekimba. Tai jau, kada nekimba, tai yra labai gera priežastis nuvaryti mineralinę pasimti. Nes norim atsigerti. Tai va. Keisim vietą. Kas yra labai negerai. Bet keisim. Va, mailiukai, pažiūrėjim, kaip duoda. Per mailiukus, per viską, atrodo visam nemune. Gerda, viskas įdėsys, kiek sažvės yra, bet kibimo nulį.
Net nepajudinu. Tu tai vat, net nepajudinu, tai nežinau. Škus negerai, nežinau. Ir slekų turim, ir zikų, ir vafteriukų, ir skonių visokiausių, ir nieko. Nežinau. Kažką reiks galvoti. Sugalvosim kažką. Kadangi neturėjom nei vieno kibimo toj pirmoj vietoj ir pamiršom atsigerti, nuplaukėm pasimti į krantą ir į kitą vietą nuplaukė, nu kaip. Ta patį apturėjom, nei kibimo, nieko čia baisės, bet sugalvojom, sakom, nėra to blogo, kas neišeitų gerą. Patestuosim akumuliatorių bei variklį. Ir dabar pasileidom Nemuną, mes atplaukėm 2 km ir dabar atgal varysim ir pažiūrėsim, tai įsikraudinės, neįsikraudinės, bus matyt. Nes grįžinėjom į savo vietą, tiesiog va, pasižvalgyt sugalvojom, ten kur šėrėm, grįžinėjom ir sėdėsim jau iki vakaro. Bus tai bus, ne tai ne. Aišku, labai keista, kad net raudelė, net kažkas, nu, neįkebimo. Ir slieką turim, ir dziką turim, ir pelėtės, ir ką tik nori, mes turim ir kas iš to. Turė, ką nori, kai nekimba. Sakytų kažkas, kad blogai vietą atsistojom. Nu, gerai, galima sakyti, blogai vietą atsistojom. Mes jau pakeitėm, suprantot. Po 2 valandas išstovėjom 3 vietose. Nei krepšt. Kabliukai gal blogi, sakytų. Nu, kokie tik blogi, nu. Geri jau, bandyti jo, ant jūkybo kažkada. Pavadėlis blogas. Neblogas, jau didinom ir mažinom. Ir kur plaukiam karpiai neršiam, gal ta mes duodasi. O jei, nemune, va. Vaizdai gražas. Žiauriai skonu. Karosą vieną kitą pamatom. Ir mes grįžtam į tą pačią vietą, kodėl, kad ten matėm vienas kitas karšys ant gylio išeina. Ir karosas vienas kitas, gal bus ant vakarinį, nepasiduodam, o kai bus, tai pamatysim, ir jūs patys žiūrėkit, ir žiūrėkit, kas bus. Na kągi, pasidalinsime, nežinau, čia ko tad. Tokiais, nu gal, pagalvojimai, šūdas, ne žvejyba. Eilinė. Nu, braš, nu, nei gybimo neturėtų irgi. Nežinau. Kažkoks kosmosas. Blin, aplinkui žuvį šokinėja, duodasi, draskas iš bilė ką daro. Nu, jas neršia, gal jom netas galvoja, aišku, bet, nu, kad nors kojytė, aukšlytė, raudytė, pelė kas. Jau užkiptų, jau būtų gerai. Sakau, kas tai, sakau, nieko. Taip ir nekimba. Visai nustojo kipti. Visiškai nebuvo nei vieno kipimo ir visai nustojo. Na štai vakarinis. Visą dieną buvo nei rytinis, nei pietinis, nei dieninis. Nieko nebuvo. Dabar ant vakarą bandom kažką suvėliot. Žuvis blemba juda per visą Nemuną. Ir šokinėja. Ir čia... Ne, bet žinau. Visiškai nekimba. Taip. Kibimo nulis, bet tu prasme žuvis tai varo ir paviršim, ir kaip tik nori. Va. Nežinau, ne ką sakyti. Jau gylį darom, suprantat, jau ir giliau. Paliai dugno, ir virš dugno, ir vapšiai paviršiui, ir plūdę vedam, ir dugninę užmetė, ir nieko. Na va, tai tau. Vienu žodžiu, varam namo, nevalgo karpį, tai aš suvalgysiu kukurūzų. Labai skanu. Blemba, nekibimo. Aš tai nekibimo. Nusivyliau Birštoną. Nu, Birštonas dar toli, bet... Nu, bet vis tiek, nežinau, praeitą kart ne kažką, ir šį kart irgi ne kažką. Šį kart vapšė nieko. Net kibimo nebuvo. Net plūdės nepajūdė.
Esmė, kad... Bet žuvies tai da figa. Pilna, nu bet, nu ką, aš nežinau, ir dziką dėjom, ir boilių visokiausių, ir tų vafterių, ir kukurūzą, ir nu ką tu nori, nieko. Nežinau. Keitėm vietų, tikrai ne po 20 minučių pastovėjom, ta prasme, 3 valandas vienoje vietoje, 3 valandas kitoje. Nuplaukėm kažkur, pilna žuvies taškos aplinkui, vos nei valtį iššoka, bet ant kabliuko niekaip. Nu taip yra, nu ką darysi. Viskas, varysim namo. Tokia ta žvejyba, be žuvies. Bet laikas praleistas gamtoje, kaip sakoma, neįsiskaičiuoja gyvenimo trukmę. Reiškia, ilgiau gyvensim. Gerai, visiems iki. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki pasimatymo.